Sveiki, laba diena. Smagu girdėti, išvysti jūs. Tai šiandien parodysiu, ką darom su vasarinėm avietėm. Dabar yra spalio antra diena. Tai parodysiu, kaip iškarpom senas avietės ir kokias paliekam. Tai vasarinių aviečių atsiminkite, kad nereikia nukirpti visų. Tai nukerpam tuos stiebus, kurie nudėrėja, ir paliekam naujus stiebus, tie, kurie išdygo šiais metais. Tai pažiūrim, kaip atskirti naujus stiebus nuo senų. Žiūrim. Nu va, matot, aviečių lysvė vasarinių. Ir kaip atskiriam senus nuo naujų, kuriuos reikia kirpti, kuriuos ne. Tai va, senus, kurie nudėrėja, žiūrėkit, yra nudžiūvę. Jie yra nudžiūvę visi stiebai, o tie, kurie šiais metais išdygo vasarinių, matot, visi žaliais lapais, tai jų neliečiam. Tai nukerpam tik tais šių metų nudėrėjusius stiebus, jie automatiškai yra nudžiūvę, atiduoda uogas kiekvienais metais ir nudžiūna. Tai nudžiūvusius iškerpam ir paliekam šių metų išdygusius stiebus, kurie kitais metais duos jums skanių, gražių uogų. Matai, va, atrodo nenukarpyti, neiškarpyti seni aviečių stiebai. Šitoj pusėj einam į priekį, va, atkarpom. A, va, taip šita jau pusė atrodo kaip jau iškarpyta. Matot, krūvos. Paskui reik surinkti ir utilizuoti senus aviečių stiebus. Iš vienos pusės, va, kiek prikarpiam, dar liko vieno pusė, tai atsikratom senais nudėrėjusiais stiebais ir paliekam šių metų šviežius kitiems metams, kad būtų uogų. Tai va, draugai, tokie žinutė jums su vasarinėmis avietėmis. Iškarpom senus stiebus, kurie yra nuvytę, paliekam naujus, tai gerų darbų. Geros nuotaikos ir viso geriausio. Iki.